Laimintis tavo širdyje ir vynas, kurie gal pasitiks su namais.
žmonės, kurie galbūt yra liūdni, atvykti, pas kuriuos sutiksime, jie visai ypatingai gyvuojant, ir pas sutiksime troleibusuose ir norėsim jiems ką nors pasakyti, jeigu tai būna mūsų šypsena, kuri paliudija apie Dievo buvimą, jeigu liudija tą džiaugsmą ir tą viltį, kurį Dievas atnešė į mūsų gyvenimus. Po mėnesio, vėl kviečiam iš čia, kovo 26 dieną, tą dieną kartu su pirmesnės ir Slovakų bendruomenės keletas žmonių, jie ves maldą, ne pirmą kartą Lietuvoje, tai kviečia irgi ateiti, būti kartu mesti ir už Kauną ir už Lietuvą. Ir tikrai tai bus dar gavėtas laikas, tai pakvietime dar daugiau pinigų, tai pasinaudokite progą, pakviesti savo draugus, bičiulius ir nereikėtų stovėti ilgose įvykdę savo parapijose, bet galėtume keičiant į tai kasdien, kad Velykos iš tiesų bus prisikėlimo šventė ir mūsų širdyse. Tai dar kartą ačiū ir beje, antrą mėnesį penktadienį, visai netoli čia nuo jėzuitų bažnyčios, kunigas Arnoldas Valkauskas kalbės apie tai, kuo buvo įkastas poveikis. Nepristatinės fantastinės literatūros.